dirbsime su nauju savo projektu. Štai iš tokių gintarinių karoliukų ir spalvotų kristalų žadu suverti ant kaklo vėrinį, štai ant tokio siūlo. Siūlą pirkausi eBay. Čia jo dydis. Tam turiu kelis užbaigimui sektuką ir štai tokį. Nu, bet viską parodysiu, kaip darysiu. Aišku, aš ne specialistė, dariau jau kelis kartus ir man labai patiko. Tai pagalvau galbūt pasidalinti ir su jumis, gal kam nors bus naudinga. Aišku, YouTube'ai pilna pamokėlių tas rytim, bet kodėlgi ir ne man pasidalinu su jumis. Tai ant galo uždėsiu tokį sektuką, tai neleis karoliukams nukristi ir iškristi kitam gale. Ir taip pamiksuosiu po truputėlį ir versiu visus ant šito siūlo. Kiekvienas, aišku, jeigu žadat daryti kažką panašaus, karoliukus galit suverti pagal savo fantaziją. Aš pasirinkau tokias spalvas, kokios man patiko ir kokias turėjau iš tikrųjų, bet manau gausis neblogai. Dabar kaip tik tokie visokiausi ant kaklo papuošimai madoj. Man labai patinka, tai kodėlgi nepasidaryti pačiam. Ir aišku, to pačiu noriu pasidalinti ir su jumis. Kiekvienam karoliukui yra skilutė, jin gana mažytė, bet šitas siūlas kaip tik tinka jiems ir jis toksai tvirtas ir tikrai nenutruks. Siūlo užbaigimas dėsiu tokią geležėlę. Jie visi sidabriniai. Pagalvojau, kad kodėlgi gintaro nederinti su sidabru, man labai gražu. Ir ką? Neriu toliau. Tiksliau, veriu toliau. Aš taip spalvas miksuoju. Į kiekvieną tarpelį dedu tarp didesnių karoliukų, tiksliau gintariukų, dedu tokius kristaliukus. Kristaliukai, burbuliukai, kai aš sakau. Ir miksuoju šitas kelias spalvas. Ir vaizdas va toksai. Man labai patinka. Ir kaip suversiu visą, parodysiu, kaip atrodys jau suvertas visas. Ir tada eisim, dėsim štai tokį ant vieno galo siūlo ir štai tokį ant kito galo siūlo. Na štai, mergaitės, kaip atrodo suverti karoliukai. Bent man tai labai gražu. Jų ilgį dariau apie jų ilgį darysiu apie 40 cm. Karoliukai suverti dabar 38 cm. Dar po centimetrą gale dėsis užsegimai. Užsegimai bus sidabriniai. Jų pavadinimus parašysiu, nes bijau suklysti tiksliai, kaip jie vadinasi, nes aš juos pirkau iš AliExpress, bet jų kokybė man labai patinka. Tai va, dėsiu pirmą tokią geležėlę ir tada uždėsiu tokią kilpelę. Ir tada paimsiu šitą siūlą ir įdėsiu į šitą geležėlę. Štai va šitaip. Kad užsegimas gausis va tokioje kilpelėje. Ir paimsiu tada va štai tokias replytės ir suspausiu šitą geležėlę.
Nesmarkiai, taip lengvai. Tai žiūrėsiu, ar geležėlė nejuda. Ir va, kaip atrodo ta geležėlė. O šitą galiuką reikia nukirpti. Bet tik tai aš dar patikrinsiu, ar gerai suspaudžiau. Gerai laikosi, tada galima jau ir nukirpti. Nukirpimui turiu tokias žirklutes. Aišku, įrankius susisakiau iš naujo kitus, nes šitie tokie negeros kokybės. Viską sakausi aš iš AliExpress, man ten labai patinka. Greitai atsiunčia, bent man taip. Ir vienas galas jau paruoštas. Dabar tą patį padarom ir su šita puse. Dedu vėl tą pačią geležėlę. Ir dedu užsegimą. Ir šitą siūliuką įdedu į tą geležėlę. Tik tai šį sykį šitą siūliuką ir geležėlę taip atraukiam, kad paliekam tarpelį tik tai tokį, kokį reikia padaryti kilputį. Aišku, čia nieko sudėtingo nėra, porą kartų pasibandyti ir gausis gerai. Šitie geležiukai tikrai gerai laiko. Niekas nenutruks, niekas neišsiners. Aišku, tų užsegimų visokiausių yra. Galima pasieksperimentuoti su kitais. Nu ir va dabar va vėl paimu ir su šitom žirklutėm vėl suspaudžiu šitą geležėlę. Na, va štai. Taip. Ir tada nukerpu vėl. Štai. Na, va štai, va taip. Štai kaip atrodo užsegimas. Na va, pagaliau karoliukai jau ant manęs, kaip galit matyti. Bent man tai labai patinka. Noriu parodyti, va, kaip atrodo užsegimas. Manau, gavosi gan neblogai. Man patinka. Ir ką? Šitam sykiui tiek. Ir jeigu patiko, prašau paspausti pirštuką į viršų. Ir iki kitų susitikimų. Ate. Thank you.